Lieton multivitaminai – gyvybingumo ir energijos šaltinis. Lieton visai šeimai skirti vitaminai savo sudėtyje turi riebaluose ir vandenyje tirpių vitaminų, kurie gyvybiškai svarbus žmogaus organizmo fiziologiniams funkcijoms, medžiagų apykaitos procesams. Lieton tonizuojantys multivitaminų gėrimai teigiamai veikia, esant nuovargį po ligos, trūkstant vitaminų, susilpnėjusi psichinį ir fizinį aktyvumą. Lieton Classic multivitaminai tonikas skirtas suaugusiems, malonaus skonio gėrimas su kofeinu ir šlakeliu vermuto. Lieton vaikams multivitaminai tonikas vaisių skonio gėrimas vaikams, kuris turi gyvybiškai būtinų vitaminų, bet cukraus. Na, dabar jūsų dėmesį Viktorinos klausimas, kuris skamba taip. Lieton multivitaminai. Pirmasis atsakymo variantas. Jie suteikia energijos. Antrasis atsakymo variantas. Teigiamai veikia esant nuovargiui po ligos. Trečiasis atsakymo variantas. Sustiprina fizinį ir psichinį aktyvumą. Ir ketvirtasis atsakymas. Tinka visi trys prieš tai išvardinti atsakymai. Tie, kas žinote teisingai, kviečiami skambinti dabar ir pusę valandos po laidos trys teisingai atsakiusiai bus apdovanoti Lieton Classic ir Lieton vaikams vitaminų pakuote. Sėkmės! O dabar reklama.